Aš nemanau, tipo, kad galima padaryti gerą filmą, jį filmuojant per 12 dienų, žinai, tipo, jau kalbam apie konkretų režisierių. Ne apie konkretų. Ne, mes yra neminėsim. Ne, bet šiaip yra, žinai, nu, labai daug yra tų komercinių filmų, nuo moteris meluoja geriau ar blogiau, ar Valentinas, ar dar kažkas, tipo, žinai, tai, nu, nežinau, man tai atrodo, kad tai yra tiesiog šūdo krūva ir tiek. Ir, aš tai nemanau, kad jie iš vis turėtų būti vadintis filmais, jos kažkaip reikėtų kitaip įvardinti kažkokią kitą, sukurti jiem pavadinimą. Nežinau, aš nesmerkiu nieko, aš tiesiog turiu savo nuomonę. Nuo ko viskas prasidėjo? Kažkada buvo tokia vaizdajuosčių nuoma prie Onos bažnyčios, jinai vadinasi Eliksyras. Ir aš ten eidavau su tėčiu ir mes valandą su pusę rinkdavomės kasetės, filmus, kurios žiūrėsim. Kai atsirado torrentai, tai tiesiog suvalgydavau šito pieštuko širdutę, jo, kad pakiltų temperatūrą, tada neidau į mokyklą ir žiūrėdau filmus. Wow. Tu pirmiausiai sukūrei kelis trumpo metro filmus, kaip suprantu, jie buvo kuriami tavo studijų laikotarpį, ar ne? Ar tau reikėjo tiems filmams ieškoti kažkokio finansavimo? Pirmą filmą, kurį aš dariau, tai iš akademijos mes gavom 200 litų. Jei nori padaryti filmą, tai pirmas dalykas, tai reikia turėti draugų, labai gerų draugų, kurie tau padės. Ir kuo daugiau jų turi, tuo viskas lengviau darosi.